Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai, sveikinimai visiems šventų Velykų proga ir sveikinimai visiems atvykus čia virtualiu būdu į Pasvalį, į Pieno žvaigždžių areną, Alytaus Dzūkijos pergalę. Pirmasis kulpė perimetimas ir pirmieji iš jų rungtynių ir labai tvirtai sudėtas krepšininkas. O čia ir Lukauskio taiklus tolimas metimas. Lukauskis įveikia Johnsono gynybą, suka toliau kamuolį svečiai iš Alytaus ir čia Jomantas iki galo visišką. Ten suspėjo prie jo Mindaugas Lukauskis, atėjo ir į pagalbą ir Čepukaitis. Liukirkas atsitraukęs nuo Danisevičiaus, jis pataiko, jis jau yra atlikęs 5 vien per pirmąjį kėlinį. Tučas dar sykį iš toli ir dar sykį taikliai, 2 iš eilės žygio. Jeigu tai padarys, bus metami baudų metimai, bet taip neįvyksta čia. Kulpeperis. Poguščiko užtvaras nelengvas, toks metimo. Markelis Johnson. Ir Pieno žvaigždės gali pratęsti savo gerą atkarpą. Jarubauskas iki galo. Frajus. Nieko nelaukęs iš toli. Taiklį atakuoja Dylanas Frajus. Pieno žvaigždžių ekipoje Glūdytis trečių numerių. Dabar pataiko tolimą metimą Kristaps Glūdytis. Vienas labiausiai neprognozuojamų visoje BC Lietuvos krepšinio lygoje. Rajus pataiko ir iš tolimos distancijos dabar. Žaidžia prieš Zigmantavičių, gerai laikosi gynyboje Martynas Zigmantavičius, bet galiausiai sulūžta rytinius. Mažai klaidų, ganėtinai mažai ir pražangų. O štai čia, ant tų žodžių. Peperis iki galo laimi čia dviejų amerikiečių. Danisevičius pakabintas kamuolys Guščikui. Glūdytis nieko nelaukęs iš toli, meta taikliai legionierius iš Latvijos. Juk ir kas gerai perskaitė situaciją, perima kamuolį į Zigmantavičius ir čia Paulius Danisevičius. Dar kartą apsigina pasvaliečiai, Glūdytis užbaigia tą kartą. Johnsonas į kampą Glūdyčiui, šis dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai. Pajautė. Pačias geriausios rungtynės jamos, 5 iš 13 taiklių metimo, čia Kristapas Glūdytis. Antrą kartą šiame sezone pavyksta 5 tritaškius pataikyti Glūdyčiui, Lukauskis perima kamulį, pats iki galo, 2 taškai po krepšio. Danisevičius būtent čia dar turėtų ir metimą atlikti pasvaliečių ir visgi ne. Laikė tapos pabaigos 10 sekundės, ne, visgi čia tai yra viskas, 101.78, vienos žvaigždės iškovoja pergalę.